aš auginau, į darbą išeidavau, į darbą išeidavau, pareinu, vyras girtuoklis. Taip. Jis fidofilas. Taip. Mergaitė išprivartauta, vos gimusi. Taip. Viskas, jis nebegali, jau viskas, jis kisakiau šis jau palikęs. Iš kur žinai, iš kur žinai, tėvai tu mane pisai. Taip. Į tokį didelį datų reiką apgruziną. Ką didelį? Nu, bybė. Taip.